Jau gali sustoti. Ką? Jau gali sustoti. Ne, jau reikia lysti bunkerį. Nes aš irgi iš paskos jau, nu. Buvo kažkur ten giliau. Nufotkinai mane jau. Jo.
Perėjau į kitą pusę. Už tų lentų. Per fucking skardį. Tai net kojas dreba. Bet gal kaip nors sugrįšiu. Šimtas metrų, kur vėl buvusiai šachtai kažkur, o ten tai irgi eina be dugno. Kažkur tai. O tai be dugno ten eina šit. Prie kiek metrų ten eina į apšą. Bet čia daug mažo atsirėjimo. Grįžau atgal į kitą pusę. Ten pastačiau tokią. Akmenų krūvelę.
Ох, каламба. Голос. Ого. Ох, это крама. Не смотрю. Сразу побега. Здорово, смотри. Kaip man dabar per juos perėti? Ką daryt, kai kelyje sutinki karvės? Ieško trumpesnių keliukų. Per dilgėlės.
kažkur ten. Kaliko. Ой, какой что крому шлендо. Thank you.